taip. Tam Rijono pasidėjo. Oi, čia aškos taip apgavo. Klaipėdos Neptūno krepšininką. Žiūrėk. Žalgirį ir Vilniaus rytę. Na, turbūt ne tai. Nu, dar jaunas. Gal dar pat... Abejojau, trys taškai. Trys taškai. Kas darosi iš vidurio arenoje? Prieš mūsų kalnasi kaip liūtas. Tad perdėmės. Ir iš viršaus sėdas valenta. Tik tokį perdėmus. Lutošiūnui derinys. Kartu jo globą perima buvo. Bet čia ir Žalgirio komandos firminis. Tobulas derinys. Dvi opcijas. Perdamas Lukošių. Ir su jo Kariniauskas. Bandys centruoti prie žemesnį Liekavičio. Taip, ir vėl Kalniečio pagalba. Butkevičius iš viršau. Įspūdingiausia šio mačio momentas. Sumės grūda kamuolį iš viršaus Arnas.